1 a.m. there will be the UNICEF children's marathon. Dear developer, be informed that marathon of Rasos, in a course of the next week, ir Tomas dabar prieš Aurimą pirmauja apie 20 metrų, taigi kova ir toliau vyksta, mes tikimės, kad sportininkai kovos iki galo ir mums būtų labai smagu, jei dar lyderis pasikeistų kodį trejetą ketvirtą kartą. Bet jau trečių bėgantis Antanas Žukauskas atsilieka pakankamai toli, o pirmauja, kaip ir minėjau, praėjusio maratono nugalėtojas Tomas Venskūnas. Dalyviai finišuoja su šypsenomis, su mobiliaisiais telefonais rankose, su visokiausia įranga, ausinės jau yra padedamos į šalį. Arba mėtamas ant žemės. Taip, iš tikrųjų, prie pat finišo starto vartų telefonai krenta dalyviai. Ir skraido. Bet smagiausia, kad visi sportininkai finišuodami džiaugiasi, šypsosi, surūkęs veidelis, pasitaiko vos vienas kitas. Visi sportininkai, visi bėgikai finišuoja šypsodamiesi ir fotografams, besišypsančių veidų tikrai labai daug, matote, jie kai kurie labai pasimetė, nežino, ką ten fotografuoti, nes visi labai šypsosi. Taip, informacija finišuojančiams. Jūs eisi turite į priekį tolyn. Jokių būdų neįkite gal, nes tuo metu įvyks grūsmis. Jums užkabinamas medalis, duodama vyčiai ir vanduo. Ir jūs visi kėdės prie scenos, nes 11 valandą įvyks pusmaratonio. Tai yra Nestle 10 km bėgimo apdovanojimai, o 11.30 įvyks pusmaratonio apdovanojimai. Ir labai smagu yra paploti tiem šauniausiam trim ir trejom, kurie šiandien buvo geriausi, ir palinkėti jiems sėkmės. Tai mergina labai gražiai sugalvojo, kur jai dėti mobilų telefoną, tiesiog susidėti, kaip čia pasakyt, gražiau prie krūtinės. Ir vaikino dėmesys didesnis ir vietą patogis. Sako, nelabai patogis, bet ką jau darysi? Yes, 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 sako, finišuojam su mergina. Žinoma, jeigu bėgame pusmaratonį, tai yra 21 km, jam reikia ruoštis ir tu negali vieną dieną sugalvoti ir jau kitą rytą bėgti šią distanciją. Bėgite iš tiesų visą sezoną, galėjau treniruotis su įvairiausiais treneriais. Vingio parke vyko Nestle bėgimo treniruotis.
ten treneris Povilas Raktikas treniravo ir ruošė profesionalus, o Drąsius paskelbė dabar 10 km distancijos nugalėtojų slidininkių laikus. Ir vardus, ir pavardės, kaip minėjo Vlada, man atrodo, 11 valandą yra apdovanojimas, taigi liko nepilnos 15 minučių. Ir taip, merginos nugalėtojos Rasa ir Lina Baliutavičiūtė, ten jau elektronika išaiškinti, kuri pirma, kuri antra, jų laikas 40 minučių 52 sekundės, trečia Ramunė Kunigelytė 41 minutė 49 sekundės. Ir vyrai. Paulius Bieliūnas, pirmas, 33 minutės 50 sekundžių, Marius Žiūkas, antras, 34 minutės 51 sekundė ir Augustas Jakubinas, 35 minutės 14 sekundžių. Tai trys prizininkai, apdovanojimas 11. Beje, vyrai, šiandien apdovanojimus įteiks ypač gražios merginos, pasipuošusios mėlynai, jos jau su taurėmis laukia ant scenos. Sako, kad šis Danske Bank Vilnius maratonas tobulėja ir ne tik bėgikų skaičiumi, bet taip pat ir savanorių skaičiumi. Iš viso šiandien mums padeda net 300 savanorių. Labai labai norėčiau jiems kartu su jumis paploti, nes jie atlieka labai gražų darbą. Beje, net 40 savanorių yra mokyti teikti pirmąją pagalbą, kas yra tikrai labai svarbu. O maratono distancijoje bėga ir Lietuvos olimpinės gydytojas Andrius Ramonas. Jis, jeigu ką, jau paukos savo turbūt laiką ir tikrai pagelbės trasoje bėgantiems bėgikams.